Nauja darbo savaitė įgauna pagreitį, o Delfi televizija pristato nukeltas BCF LKL pirmenybių 20-ojo turo rungtynės. Esame Dzūkijos sostinėje Alytaus sporto arenoje. Čia vietos Dzūkija susitinka su Vilniaus ryto klubu. Sunkesnis, fiziškai galingesnis. Ieško po krepšių Pauliaus Petrilevičiaus. Dėl atšokusio kamuolio kovojantis aukšta ūgis. Derekas Nygiamas, Dominikas Domarkas. Domarkas, Danisevičius gerai sujudėjo, kamuolys puikiai. Yes. Tad po lenta Parachuskis turės labai daug erdvės, nes praktiškai visi krepšio skydas jau buvo. Tokioje pozicijoje, kad niekaip negalėsi pataikyti. Su Parachuskiu Bendžius perima kamuolį ir baigia taką neužtikrintų dėjimų. Normanto užsvara, dabar jau Echodas kūrė progą Stipčevičiui. Klasika, kaip žaidžia rytas polime. Neskuba. 8-5, Dimša po krepšių laisvas. 2 taškai. Geras sprendimas. Turo rungtynėse rytas 43, Dzūkija 39. Dzūkija. Komandų klaidų grafoje skaičiai skirtingi. Čia Braunas pataiko ir dar stos prie baudos metimo. Bendžius pataiko iš toli, Mantas Bendžius. Kovotas kamuolys po varžovų lenta. Ir to atkovoto kamuolio rezultatai. Iš toli taikliai. Ateis Parachuskis į pagalbą. Dominikas Domarkas taikliai. Šaudys turbūt su Kauno Žalgiriu arba su kita komanda, kuri taps reguliariojo sezono čempione. Mindaugas Sušinskas pataiko iš toli iš karto. Minutės pertraukėlės prašo. Danisevičius, Sušinskas, Kanteris, mismečias, gynyboje jokių šansų Pilauskui. Dar viena klaida. Danisevičius apsvarina Pilauską, čia alejupą įsūdo Adomaitis. Dar kartą Aisti Pilauską apsvarina Danisevičius. Kanderis dar 2 taškai, viskas. Kevičius, Bendžius vėl plačiai žaidė rytas. Eimantas Bendžius pataiko dar kartą. Nėra pražangos. Arna pranašumas, tokiose situacijose 2+1. Turi būti Kevičius, Kevičius. Ryto taškukas prie 3 taškio. Stipčevičius, Domarko gynyba vėluoja, Roką Stipčevičių. Nu ką, 84-77 Vilniaus rytas 3 kartą šiame sezone iškovoja pergalę prieš Alytaus Dzūkiją ir pasivijęs Klaipėdos Neptūną gali ruoštis principiniam savaitgalio mačui namuose. Kovo 30 dieną Vilniaus rytas ir Klaipėdos Neptūnas turėsime vėl vienvaldę antrosios pozicijos savininkę. Na, Dzūkijai belieka sėkmingai užbaigti 4-ąjį ratą ir 3-ąją pabaigą, bei kilti iš 8-osios turnyro lentelės pozicijos.